Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Pradėsiu nuo pirmadienio. Sveiki, gyvi Žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinuosi aš Rita Girdvainytė ir laida pradėsiu nuo pirmadienio vėl raginanti jūs gyventi aktyviau ir gyventi sveikiau, o tai daro mūsų šios laidos pašnekovai ir šiandieną kalbėsime ne tik apie sportą, ne tik apie fizinį aktyvumą, bet ir apie tai, be ko turbūt optimali sveikata nėra pasiekiama ir nėra įmanoma, tai yra mityba. Šiandieną nuotoliniu būdu studijoje gydytoja dietologė Dalia Vaitkevičiūtė. Kalbėsime apie dietų kultūrą, kūno įvaizdį lyginamasi su kitais ir sveikas metimą. Sveika, sveika, Dalia. Sveiki. Kaip jautiesi, žinau, kad pagavome tave darbe, turbūt karštas metas, ar ne? Turbūt vis daugiau žmonių kreipiasi ir ieško pagalbos pas dietologus, ar visgi vis daugiau žmonių patys atranda sąmoningą mitybą? Kokios tendencijos? Tai tos tendencijos, manau, labai įvairios ir labai priklausančios nuo pačio žmogaus gyvenimo situacijos, nes kaip ir turbūt daugelis žmonių pradeda ieškoti šitų problemų sprendimo būdų patys iš pradžių. Dažniausiai tokia statistika yra, pirmiausia, naršo internete, klauso draugų patarimų, tėvų patarimų ir galiausiai, kai kažkas tai nepavyksta, atsiduria ir gydytojo dietologo kabinete. Tai aišku, būna ir taip, kad jau nusiunčia kažkoks gydytojas pas mus, tai ta statistika įvairi. Ir ta prasme, manau, kad 50-50 dabar procentas yra tas, kuris ateina jau tiesiogiai pas mus, o tas, kuris klaidžioja ir galiausiai atsiranda, jis vis tiek kažkada atsiranda. Tai tikėkime, kad ir visi tie žmonės turėtų atsirasti čia, o ne kažkur kitur, ne kažkokių šarlatanų, kaip aš sakau, rankose. Ir tai yra labai svarbu. Kodėl mes taip greitai patikime tuo, kas veikia kaimynui, draugui ar dar kažkam, kas pasakoja internete apie savo patirtis, pavyzdžiui, su mityba, keto dietos, įvairios kitos tarsi mados einančios nuo vienos prie kitos. Kodėl mes taip greitai pasiduodame įtakai, kad štai kažkam pavyko, turėtų pavykti ir man? Na, visų pirma, tai pradėkim turbūt nuo to, kad maistas, jisai lydi mus visus kasdien, ar ne? Mes valgom ir valgysim, be to tiesiog negalėtume gyventi, tai yra pagrindinis energijos šaltinis ir, kaip aš sakau, tai yra neišsemiama tema ir jinai bus neišsemiama. Tai apie ją kalbėti yra ir paprasta, ir sunku ir dėl to turbūt tiek ir veikiama pačio gyvenimo, besikeičiančio gyvenimo tradicijų, tiek ir visos, sakykime, na, reklamų kultūros eigoje, apie ją galima kalbėti iš visų pusių. Taip pat didelę dalį, aišku, sudaro ir tas sveikatos dalis, tai būtent ir antsvoris, nutukimas, šiaip tendencijos, kaip sveikai maitintis, ką daryti sportuojantiems, ką daryti sergant skydliaukės ligomis, virškinimo trakto ligomis, na ir turbūt normalu, kad visi mes domimės, tai ką čia dabar įsidėti į tą burną, ar ne? Ir be abejo, kad atsiranda įvairių, na, grupių, kurios kalba apie tai ir be abejo, kad žmogus kažkuriomis patiki. O patiki dėl to, kad labai garsios tos antraštės, kad, žodžiu, 5 produktai jums padėsiantis numesti svorio, ten, žodžiu, nauja dieta, su kuria atsikratysite 2 kg ten per savaitę. Ir be abejo, kad tai užkabina, nes visi ieško sprendimo būdo. Tik tais gaila tai, kad jie sugaišta labai daug laiko ieškodami to sprendimo būdo ir tikėdami viskuo, kas yra internete, kas kelbama per televiziją, nes visgi nėra universalių taisyklių, kalbant apie mitybą, kurios būtų pritaikomas kiekvienam. Visi mes esam, pradėkim nuo to, kad individualūs absoliučiai ir kiekvienam iš mūsų reikia dėja, bet atrasti savo formulę. Ir tai yra turbūt sudėtingiausia dalis, nes žmogus negali to patikėti. Kaip ir kad šiandien iš paciento lūpų išgirstas dalykas, sako, tai čia jūsų teorija, bet aš tikiu savo dalykais. Čia ir yra tie tokie, na, kraštinumai, kai žmogus net nenori patikėti, kad mityba gali veikti jo kūną. Jisai netik, jam yra skanu, jis pripratęs prie to, jis turi savo režimą ir jis negali patikėti, kad tai gali pasikeisti valgant vieną ar kitą maistą. Maistas supa mus kasdien ir dėl
dėl to ta tema jinai lydės ir lydimus kasdien. Pradėjus kažkokią populiarią, madingą dietą, kurią reklamuoja garsų žmonės, tarkim, ar galima iš tiesų prisižaisti, liaudiškai kalbant, iki tokio lygio, kad, na, išsiderins ir sveikata, ir hormoninis fonas, ir visi kiti dalykai, ar esi pastebėjusi, kad žmonės, na, šiek tiek nueina jau rizikingų kelių. Tai žinoma, kad esu pastebėjusi ir turėjusi tikrai ne vieną ir ne du tokius atvejus. Ir labai gaila, kad būtent pas gydytoją dietologą jau atsiranda tada žmogus ir ateina, kai yra atsiradusios pasekmės tokių dietų. Tai ar tai būtų valgymo sutrikimas, ar tai būtų jau nebekontroliuojamas visiškai svoris, ar tai būtų labai žema kūno masė ir negali priaugti. Yra tokių atvejų buvę, kai, sakykime, pacientas laikėsi grikių dietos labai ilgą laiką, visiškai neteko kalio savo kraujyje ir jam įvyko širdies, žodžiu, problemos labai didžiulės ir širdies infarktas, kuomet gydytojai nustatė, kad jisai turi labai žemą kalio kiekį, kuomet nustatė, kad jisai nevalgo nieko apart grikių jau 2 mėnesius, tai visa situacija ir paaiškėjo. Ir iš tikrųjų tos situacijos vis baisėjo, platėjant tų visų įvairių populiariųjų dietų spektrui. Nes, sakykime, ta pati keto dieta išpopuliarinta, labai reikia žinoti, kaip ją vartoti, kada, kam jinai tinkama yra. Ir apskritai, jeigu žiūrint istoriškai, tai jinai yra skirta, sakykime, vaikų epilepsijos gydymui buvo atrasta ir matomi rezultatai. Paskui jinai jau keliavo į studijų stadijas, į klinikinių tyrimų stadijas. Kol kas jos poveikis, sakykime, gerąją prasme yra išaiškintas tik tais tyrimų ir žiūrkių lygmenyje, ar ne, tai mes negalime teikti, kad jinai yra tinkama, sakykime, ilgalaikiam laikotarpyje vartoti. Taip mes galim, sakykime, jeigu tai yra labai sunki epilepsijos forma, jeigu tai yra kažkoks, sakykime, smegenų auglys, mes galime bandyti taikyti terapinę jos formą. Tačiau sakyti, kad neįtinkama plačiai visuomenė, ta tikroji keto dieta turbūt būtų neteisinga, klaidinga ir mes negalime atsakyti už tai, kad parekomendavę ją taikyti sau, neturėsime kažkokių tai gretutinių rezultatų prastų. Įskaitant turbūt ir emocinės dalykus, nes atsisakyti tam tikros, na, tikrai didelės dalies produktų. Jeigu mes kažką norime pakeisti, ar tikrai reikia tokias didžiulės grupės eliminuoti, kaip keto atveju, ar ne, angliavandenius, ar kitų dietų atveju mes turėjome visai nesenai mažai riebalų esančias, turinčias dietas, kurios taip pat parodė aiškiai, kad žmonės, kurie vartoja mažai riebalų, netgi gali priaugti svorio, kadangi riebalai mums yra reikalingi. Ką tu manai apie tą kūno masės korekciją per įvairių ištisų maisto grupių atsisakymą? Ar tai yra iš vis įmanoma? Jo, tai čia, aišku, labai daug svarstymų ir turbūt labai daug pamąstymų gali būti. Studijų irgi, jeigu žiūrėtume mokslinių lygių, yra labai daug atlikta. Tiesiog turbūt viena vienintelė išvada yra, kad kažkokie labai dideli ribojimai greičiausiai gali vykti tik labai trumpą laiką. Kitas niuansas yra tai, kad dideli ribojimai yra kelias į valgymo sutrikimus, nes žmogus pradeda bijoti maisto tam tikro. Tarsi, jeigu jisai jau suvalgys to, ko negali, vėl viskas atsivers į esamą buvusią situaciją, ar ne? Tai čia dar vienas dalykas. Ir plus visada laikydamės arba pasirinkdami kažkokį maitinimosi būdą, mes turime iškelti vieną pagrindinį klausimą. Ar aš galėsiu taip maitintis visą savo likusį gyvenimą? Ir jeigu atsakymas yra ne, negalėsiu, reiškia, geriau to net ir nepradėti. Kitas dar niuansas yra tai, kad mūsų kūnui vis tiek reikia visų maistinių medžiagų. Vis tiek mūsų kūnui kažkada pritrūks tam tikros maistinės medžiagos ir jinai labai gražiai tą parodys išorinę išraišką. Ribojimas kažko jisai turi būti pagristas bent jau, jeigu yra kažkokia liga, sakykime taip, mes galim kažką priboti ir netgi būtina kažką priboti. Bet jeigu jūs neturite sutrikimų ir tai yra tik tais jūsų kūno masės korekcijos noras, tai visada yra tik už subalansuotą mitybą. Žmonės sako, gerai jaučiasi atsisakę pusryčių. Vėlgi, nauja mada ar tiesiog protarpinio badavimo tokie irgi likučiai, pasakykime taip, kartais sako, aš nedarau protarpinio badavimo, bet natūraliai atsisakau pusryčių. Kaip tu galvoji, ar pusryčiai yra būtini, ar pusryčiai yra būtini visiems, ar čia irgi yra kažkoks kelias truputėlį į galimai, aš pastebiu tarp savo klientų, sportuojančių žmonių, persivalgymą vakare, jeigu aš nepavalgiau pusryčių. Kalbant apie pusryčius ir nemėgėjus tų pusryčių, tai tikrai yra dalis žmonių, kurie tikrai to nemėgsta, negali, juos pykina ryte.
kitais. Ir kaip aš sakau, jeigu iš tikrųjų toks įprotis yra nuo jaunų dienų, tai nėra nieko blogo, aparta situacijas, kuomet, sakykime, yra nekontroliuojamas svoris. Ir jeigu tas svoris yra nekontroliuojamas ir mes siekiam, sakykime, mažinti kūno masę, dažniausiai įvyksta taip, kad žmogus praleidęs pusryčius daugiau prisivalgo vakare ir tu esi visiškai teisi, sakydama taip. Ta pastebi ne tik tais moksliniai tyrimai, bet ir mes pastebim praktikoje, kuomet prašom pacientų, sakykime, vesti dienyną ir matom, kaip labai gražiai gausėja link vakaro patiekalų dydžiai, pasirinkimai, užkandžiavimų dažnis ir iš tiesų tai yra visiška tiesa. Dar viena teorija yra susijusi su cirkadiniais žmogaus ritmais, kad vėlgi, jeigu mes turime šviesų paros metą, tai mes daugiau sunaudojam aktyviai kalorijas ar nesunaudojam ir išdeginam. Na, o jeigu yra jau tamsus paros metas ir mes jau ten ką įdedam, tas ir pasilieka ir, žodžiu, jau kaupimas yra atsargoms ir poilsiui. Ir jeigu, sakykime, matom ypatingai pacientą, kuris pakeitęs šitą savo maitinimosi būdą, turi gerus rezultatus, reiškia, jam tai tinkama ir toks būdas yra labai okei. Okay. Turbūt vėlgi individualumas, ar ne, yra pirmas dalykas. Taip, labai... kaip ir visur. Labai patiko tavo paminėtas maisto dienynas, aš taip pat pastebiu, kad žmonės tiesiog tampa sąmoningesni, pastebėję ir susirašę, ką jie valgo, tiesiog gali atsiversti dieną kitą į galų galę tą pačią dieną ir peržiūrėti ir pamatyti tam tikras tendencijas. Keliaukim prie meilės sau. Man kartais atrodo, kad meilės sau dabar yra toks labai, nežinau, pozityvus, populiarus taip pat trendas, pavadinkime mada, tačiau tai tarsi tokia sąlygota. Apie meilę sau kalba įvairūs fitneso influenceriai, žmonės, kurie jau turi tobulą kūną arba tobulų laikomą kūną ir jiems tarsi natūralu pasakyti, štai myliu save tokį, koks esu, sportuoju kelis kartus per dieną, tebūnie. Mes turime tokį tarsi šiek tiek iškreiptą vaizdą kartais. Kas yra ta tikroji meilė sau? Iš vienos pusės numesti svorį, kad tikrai gerai jame jaustumės, iš kitos pusės galbūt gali būti sveikas, laimingas ir turėdamas šiek tiek antsvorio. Taip, labai gera tema ir aš irgi kartais apie tai kalbu, kad tarsi mes čia labai daug kas kaluojam apie tą meilę savo, mylėkim save ir būsim laimingi, bet ta meilė savo sąvoka iš tiesų ateina labai per ilgą laikotarpį, aš manau, vieniems anksčiau, kitiems vėliau ir ta meilė savo atsiranda pirmiausia turbūt tada, kai yra klausimas, kodėl man nesiseka arba kodėl aš kažko negaliu padaryti, kas man trukdo, kokia yra mano aplinka ir daug psichologinių dalykų. Aplinkui, ar ne? Tos sąvokos turbūt labai skirtingos kiekvienam yra, kas ta meilė sau. O kalbant būtent apie meilę sau ir kūnui, tai čia labai iš tikrųjų plati ir gera tema susijusi su valgymo sutrikimais, nes mes labai skirtingai suprantam tą kūno išvaizdą ir savo sampratą apie savo kūną, kaip jisai atrodo. Tarsi jeigu žmogus yra lieknas, jeigu jisai yra sportuojantis, jeigu jisai turi tobulą figūrą, mes jau laikom socialiai, kad jis yra sėkmingas, jisai myli save, jisai turi laiko savo kūno priežiūrai ir viskas su tuo yra okei, okay, bet šiaip jau peršami visuomenės standartai ir socialinių medijų iškreipia šitą visą požiūrį. Daugeliui tiesiog yra susiformavęs valgymo sutrikimas, sutrikimas požiūrio į save, kaip aš atrodau ir kas ta meilė sau. Jokių būdų lieknas kūnas nėra lygus sveikas kūnas. Nes visų pirma, nuo ko viskas prasideda, tai nuo mūsų emocijų, nuo mūsų smegenų ar neveiklos, nuo mūsų mąstymo, tai yra pirmas žingsnis. Ir kaip aš į save žiūriu? Ar aš žiūriu į save, kad jeigu aš lieknas, tai lygu laimingas ir sveikas, ar aš vis dėlto esu lieknas dėl to, kad mąstau įdingai, mąstau destrukciškai, ar ne? Aš laikausi nuolat dietų, aš nuolat žiūriu į veidrodį, aš nuolat lyginuosi su kitais, aš nuolat lyginu save nuotraukose, kaip aš atrodau, ir aš siekiu tobulo standarto, tai užima daugiausiai mano laiko dienoje, arba, sakykime, ten savaitės bėgyje, yra sutrikęs bendravimas, iškreiptas su aplinkiniais, su šeima, yra daug kažkokių tai blogų emocijų aplinkui, bet mano kūnas gražus ir lieknas. Tai čia mano požiūrė tikrai nėra meilė sau ir turbūt čia daugiausiai apie tai kalbėtų ir kalba psichoterapeutai, kad visgi priėmimas savo kūno yra svarbiausias dalykas, nes čia labai svarbu dalyką noriu paminėti. Prigimtinis lieknumas ir jį turinti žmonės yra retenybė. Visą riebalinių ląstelių skaičių mes paveldim iš tėvų ir senelių. Kaip ta riebalinė ląstelė
prisipildo, čia jau aišku labiau nuo mūsų priklauso, ar jinai bus mažesnė, ar jinai bus didesnė, bet riebalinių ląstelių skaičių ir polinkį, sakykime, į antsvorį arba sirgimo nutukimu, mes galime paveldėti genetiškai. Be abejo, kad visi kiti veiksniai prisideda prie to, ar tai pasireikš, ar ne. Būtent apie ką tu anksčiau kalbėjai, kad jeigu, sakykime, aš turiu antsvorį arba sergu nutukimu, bet galbūt aš esu visiškai sveikas, aš neturiu pakitimų kraujo tyrimuose, aš neturiu gretutinių ligų, mes galime tą kartais pavadinti sveiku nutukimu. Kūno masės indeksas sufleruoja, kad jau tai yra nutukimas, bet mes atlikę visus tyrimus, padarę kūno analizę, matom, kad kūno sudėtis yra kupina raumenyno, labai nedaug riebalų, žmogus tikrai turi sveiką nutukimą. Jisai neserga nutukimu kaip nutukimu. Jo kūno masė yra didesnė, toks jis yra prigimtinai. Ir kartais va šitoje vietoje labai sunku susitaikyti žmonėms. Ir ne tik tais kartais turbūt, nes šiandien kaip tik ruošdamasi pokalbį labai įdomią statistiką perskaičiau ir turbūt bus labai įdomu visiems išgirsti apie tai, kaip pradeda formuotis mūsų kūno standartai apskritai. Kad mokykloje 11 metų mergaitės apie 50-60% jau laikosi kažkokios dietos, jau vartoja laisvinamuosius arba vemia pamaistų. Tai, kad pasaulyje nuo 8-16% žmonių apskritai turi valgymo sutrikimus ir tai yra tik oficiali informacija, nes visur, kur pasižiūrėtum, rašoma, kad tai yra, na, tikrai turėtų būti to daugiau, nes daug kas nesikreipia, neidentifikuoja savo valgymo sutrikimo. Pradeda sirgti ir daugiau vyrų bei berniukų mokyklose. Požiūris iš socialinių medijų, kad tu turi būti lieknas, gražus, tau turi būti tikti mažiausia dydžio rūbai, taip ir formuoja tų mažų vaikų, paauglių supratimą apie save. Ir be abejo, kai nėra žinių, jie pradeda imtis tų būdų, kurie yra patys destrukciškiausi. Dar labai įdomu buvo tai, kad 91% moterų pradedančių studijuoti universitete jau laikosi kažkokios dietos. Įsivaizduok, mūsų kultūra yra paremta dietomis. Tarsi, kad aš turiu kažką visą laiką riboti, kad būčiau sveikas. Visa edukacija iš tiesų turėtų prasidėti nuo mokymosi valgyti. Ne tai, ko aš turiu atsisakyti, bet tai, ką aš turiu suvalgyti. Aš labai mėgstu irgi sakyti, kad nesvarbu, ko atsisakote, svarbu tai, ką suvalgote. Tai tebūnie galbūt bus kažkurioje vietoje prastesnių maisto pasirinkimų, bet didžiąją dalį sudarys tie vadinamieji sveikatai palankesnio maisto dalykai. Vėlgi, mes labai norime lyginti su kitais. Nori, nenori, socialinė medija, žmonės, kurias mes matome, filtrai, įvairios kitos programėlės, Photoshopas netgi. Kaip tokius dalykus pastebėti nuo mažų dienų ir, tarkime, galbūt tu turi patarimų paauglių mamoms, kaip formuoti tą sveiką požiūrį savo kūną, ar tam tikru metu, vėlgi paauglystėje, tai yra netgi neįmanoma, dėl to, kad mes tada keliavame prie kito kraštutinumo, mes visgi turime ir vaikų bei paauglių antsvorį. Štai šitoj vietoj vėl tokie du dalykai. Noras, kad jie turėtų sveiką požiūrį savo kūną ir neribotų savęs. Kita vertus, jiems yra prieinami labai prastos vertės maistiniai produktai visai šalia mokyklų. Pati mačiau daug kartų keliaudama vesti paskaitų savo akimis, kaip įvairios bandelių parduotuvės yra ir kitų produktų visai šalia. Kaip tada tam paaugliui, tam vaikui nepasiklysti šitose džiunglėse? Taip, tu tokie du kraštutiniai atvejai, nes iš tiesų tai tu esi visiškai teisi, paauglių nutukimas, vaikų nutukimas yra tikrai labai stipriai pažengęs, kai skaičiuojame pasaulyje apie 360 milijonų vaikų, kurie serga jau nutukimo arba turi antsvorį. Kita vertus, apie valgymo sutrikimus kalbant, turbūt tiek ir tą grupę suformuoja patys tėvai. Be abejo, ir socialinė medija prisideda. Tačiau, sakykime, tikrai ne vieną konsultaciją esu turėjusi, kuomet ateina mamos su savo vaikais, kurie turi šiek tiek didesnį svorį, negu joms atrodo normalu. Ir sako, kad mano vaikas vat yra nutukęs, jis turi antsvorį ir, žodžiu, jam reikia laikytis dietos. Tai aš jums ir pasakau, kad visų pirma, paauglystėje yra normalu, tie svorio sviravimai yra hormoniniai pokyčiai ir jeigu tai dar nėra kažkokia nesuvaldoma situacija, kartais tiesiog reikia išlaukti. Tai nes visi mes žinome tą tokį populiarų žodį išauga, ar ne, išauga vaikas į viršų, išsistebė ir tas svoris tiesiog automatiškai susireguliuoja hormoniniame fone. Be abejo, kad kita medalio pusė yra tos šeimos, kurios pačios turi antsvorį arba serga nutukimu ir, sakykime, mitybos įpročiai pačioje šeimoje yra labai blogi ir prasti. Visų pirma, yra nemokama valgymo kultūros, pati šeima galbūt jos neturi, nėra laiko gaminti ir
be abejo, kad vaikas yra toks kaip tos šeimos auka, nes jisai, nu, jisai nežino, ką jam valgyti, nes tai, ką mes jam duodam, jis tą ir valgo. Arba tai, kaip mes pateikiam jo dienotvarkę ir režimą, kaip jis ir daro. Reiškia, kad jeigu aš pasakau, kad aš neturiu tau laiko pagaminti, nusipirk pats, nuėjęs ten į kavinę, parduotuvę ar ten nežinau kur. Ir jisai be abejo, kad jisai renkasi tai, ką renkasi jo bendramžiai, kas yra skanu, kur yra daug skonio stipriklių, jam yra nesuformuoti ir nepaaiškinti na, tos mitybos svarba, kurie atsilieps jam tolimesnėme gyvenime. Tai aš kaip ir nenoriu čia kaltinti tėvų, bet iš principo jie yra pirminė grandis, kuri supažindina vaiką su normalia sveika mityba, su normaliu santykiu su maistu. Ir vėlgi, jeigu tai nėra socialinių medijų draugų suformuota nuomonė apie save, tai reiškia, mes turim pradėti nuo tėvelių. Mes turim pradėti jiems pasakoti, kaip tie vaikai turi būti maitinami ir kokia tai yra svarba. Turbūt mitybos įpročiai, kaip ir aktyvaus gyvenimo įpročiai, prasideda šeimoje. Ir šiandien esame visi už tai atsakingi. Prieš iškeliaujant į trumpą pertraukėlę, pokalbį su gydytoja Adele Vaitkevičiūte, gydytoja dietologe, prieš iškeliaujant noriu pakviesti jūs neišjungti mūsų dėl to, kad šnekėsime apie fizinį aktyvumą ir mitybą. Ar reikėtų valgyti daugiau prieš sportą ar po sporto ir kaip visą tai susiję? Likite kartu su Žinių radiju, laida pradėsiu nuo pirmadienio ir mes grįšime visai netrukus. Pradėsiu nuo pirmadienio. Sveiki sugrįžę po pertraukėlės, laida pradėsiu nuo pirmadienio ir gydytoja dietologė Adelė Vaitkevičiūtė nuotolinėje studijoje. Kalbame apie dietų kultūrą, apie mitybos įpročių formavimą šeimoje ir kitus dalykus, kurie veda mus į sveikesnio, sveikatai palankesnio maisto pasirinkimus. Be abejo, fiziškai aktyvų žmonės su mitybos dalykais susiduria turbūt dažniau, nes nori na, palaikyti tam tikrą galbūt ir raumenų masę, galbūt šiek tiek koreguoti kūno masę. Kaip tu galvoji, fiziškai aktyviam žmogui? Mityba yra toks natūralus dalykas, jisai tarsi pats jau pradeda jausti, kiek ir ko jam reikia. Ar visgi reikėtų žinoti tam tikras taisyklės, ką pavalgyti po fizinio aktyvumo, ko nevalgyti, pavyzdžiui, prieš treniruotę, arba kiek valandų nereikėtų to daryti? Taip, tai dabar apie fiziškai aktyvius žmonės, jeigu kalba, tai visų pirma tokia yra labai įdomi studija padaryta, kad fiziškai aktyvi žmonės apskritai yra linkę sveikiau maitintis. Natūraliai tiesiog, nes jie apskritai jų gyvenimo būdas yra susijęs su sveikata, ar ne? Tai jeigu aš sportuoju, lygu aš sveikai maitinuosi, arba jeigu aš sveikai maitinuosi, lygu turbūt aš turiu gerą fizinį aktyvumą, nes tai yra visuma, ar ne? Nors jeigu taip žiūrėtume teoriškai, tai tarsi 80% mityba, ar ne, kaip sako, 20% sportas. Tačiau šiaip aš nesutikčiau, manau, kad tai yra tolygus dalykai ir einantis kartu, vienodai svarbus būtent ir emocijų prasme, ir geros fizinės savijautos prasme. Tai visada toks klausimas, aišku, žmonėms, kurie sportuoja, tai ką čia man specialaus valgyti, arba ko čia man reiktų atsisakyti, kada man valgyti, tokie labai standartiniai. Kaip aš sakau, ir mitų apipinti klausimai. Dabar visų pirma suskirstikim žmonės, kurie yra profesionalūs sportininkai, atletai, ar ne? Jiems yra iš tiesų atskiros rekomendacijos ir jos dažniausiai ir sudaromos individualiai. Tai yra ir skaičiuojami baltymų poreikiai, ypatingai jeigu jie siekia kažkokių tikslų savo sportinėje karjeroje. Tuomet, aišku, pavyzdžiui, maratonininkams skaičiuojama angliavandeniai, greitieji, kompleksiniai angliavandeniai. Čia jau yra atskiras mokslas, kuris yra iš tiesų labai toksai, na, specifinis, individualus ir su tuo dirba žmonės, kurie būtent ir užsiema sportininkų mitybą. Ne? Dabar jau kalbam apie apskritai fiziškai aktyvų žmogų, kuris, sakykim, sportuoja ten 4-5 kartus per savaitę, po valandą laiko, jis nėra skaitomas atletu ir jam kažkokių specialių rekomendacijų, individualių, realiai nelabai ir reiktų. Galima jas padaryti, galima pagal žmogų pasižiūrėti, bet apskritai, sakykim, net ir nėra rekomenduojama labai stipriai didinti baltymų kiekio, kaip daug kas galvoja, kad tarsi, va čia dabar pradėjau sportuoti, tai iš eilės perku visus baltyminius miltelius, plakuosi kokteilius baltyminius ir auginu raumeniną. Tai ne visai tiesa, iš tiesų mes apskritai iš maisto produktų turėtume subalansuotą savo racioną gauti ir tas kiekis baltymo, pavyzdžiui, jis gali kažkiek būti padidintas 0,2 gramų kilogramą, bet tai nėra labai ryškus skirtumas nuo įprasto žmogaus raciono.
Svarbiausia turbūt yra apskritai sportuojančiam žmogui gauti pakankamą angliavandenių kiekį, nes tai yra pagrindinis energijos šaltinis ir tuomet, aišku, pagal taisyklės ir rekomendacijas riebalų ir baltymų. Turbūt svarbesnis momentas galbūt yra, koks tavo režimas dienos sportuojant, ar ne? Tai, kad, sakykime, neprisivalgyti prieš treniruotę, tai turbūt visiems labai akivaizdu, nes skrandis pilnas, ne ten sukoncentruota visa energija. Ir taipogi, tas mitas man labai patinka, kad, žodžiu, jeigu vakare sportuoji, tai tada būtinai baltymus valgyti. Tai ne visai taip. Jeigu, pavyzdžiui, turėjai sunkią treniruotę, lygiai tokie pat svarbus yra ir angliavandeniai gaunami po treniruotės, ir tie patys baltymai ir riebalai pagal visas paprastas rekomendacijas. Galima valgyti po treniruotės angliavandenis. Tai yra mitas, kad tik baltymus reikėtų valgyti, nes mūsų kūnas irgi atidavė kažkokią savo atsargas, reiškia, mes jas turim atgal papildyti. Kuo toliau mes jų nepapildom, kuo labiau kažką iškerpam, alinam, tuo labiau jis paskui parodo tą vėlgi savo fizinę išraišką, kad jam kažko trūksta. Čia vat ir norėčiau turbūt labiausiai akcentuoti tai, kad fiziškai aktyviam žmogui, ne atletui, kažkokių specialių rekomendacijų tikrai nėra. Ir turbūt klausyti savo kūno, nes kaip ir minėjai, visada pasako, mes iš tiesų dažnai nenorime girdėti jo, jaučiamės be energijos galbūt arba netobulėjame sporto srityje, būdami ir sportininkai mėgėjai, nematome rezultatų, o kūnas tiesiog greičiausiai arba dauja, arba nepasipildo energiją ir jam kažko trūksta. Kaip tu galvoji, tas maisto užsidirbimas po treniruotės? Vėlgi, mūsų kūnasgi taip neveikia, kad kiek sudeginau, tiek galiu, šiek tiek mažiau, bet va dabar į vietą ir padėsiu. Turbūt ilgalaikė perspektyva yra tas kūno svorio masės išlaikymas, tačiau vis dar atsiranda žmonių mąstančių, kad na štai, jau gerai pasportavau, buvau super fiziškai aktyvus, galbūt net ir visą savaitgalį, tai dabar jau atsigriepsiu, sekmadienio vakarą valgysiu viską iš eilės. Ar reikėtų taip nutrūkti nuo grandinės, ar čia yra irgi pavojinga? Taip be abejo, kad mūsų kūnų, kaip aš sakau, nepatinka kažkokie kraštinumai. Aukso vidurys, įprastas režimas būtų idealus mūsų kūno variklis apskritai viskam, ką mes darom. Tas va toksai mąstymas, kad kartais va dabar čia sudeginu, mano laikrodis rodo 400 kalorijų, tai reiškia užsisakysiu irgi 400 kalorijų ir lygu bus nulis. Tai visų pirma noriu nuvilti tuos, kurie tikite visiškai aklai laikrodžiais. Taip. Nes visgi tai yra visiškai vidurkis ir turbūt pati irgi tą esi, žinai ir skaičius esi, kad apie 30% paklaida gali būti. Tai čia pirmas dalykas. Antras dalykas, mūsų kūnas, kaip ir tu minėjai, neveikia taip, kad principu minus 2, tai reiškia plus 2 lygų 0, žodžiu, ir tiek žinių. Mūsų kūnas veikia iš esmės visą laiką ir ta funkcija, jinai nėra šiandien dabar ir čia, jinai yra ilgalaikėje perspektyvoje. Kodėl ir, sakykime, rezultatus kažkokius mes galim pamatyti tikrai ne už savaitės pradėjo valgyti sveikai taip, mes galim pradėti geriau jausti, sakykime, ar panašiai, bet tikrai rezultatą visame kame, kas yra susijęs su mityba, ar tai būtų pokytis kažkoks jūsų maisto racione, ar tai būtų papildų įvedimas, ar tas pats sportas, jisaigi pasimato jo rezultatas po 2 mėnesių, po 5 mėnesių, galų gale kartais ir po metų. Jokinga būna iš tiesų, kai ateina žmogus į konsultaciją ir jis sako, tai aš čia vienam kartui, sakau, gerai. Ir aš žinau, kad ties tuo ir baigsis jo visas kelias mitybos pokyčių, nes reikia suprasti, kad lygiai taip pat, kaip atėjo tik kažkokio taško, ilgai kopėti tą kalną, lygiai taip pat reikės ir ilgai leisti. Čia tokios taisyklės, žodžiu, su mityba yra viskas tuo, galbūt nėra taip lengva ir paprasta, nes nėra čia ir dabar. Viskas yra su laiku ir laiko tėkmėje. Man toks smagus faktas nesenai atėjo, sužinojau, kad smegenis mūsų degina per parą daugybę kalorijų, vien mums nieko nedarant. Ir jeigu mes kažkur sudeginame tų kalorijų daugiau, tai iš kažkur galbūt jų bus sudeginama mažiau. Tai čia vėl tokios svarstyklės, kurios, na, kiekvieno metabolizmas yra labai labai individualus. Kaip tu galvotum apie tuos, kurie nuolat sveriasi? Ar nuolat svertis, liptant svarstyklių rytą vakarą, tam tikrai grupiai žmonių, koreguojant svorį, yra naudinga ir vėlgi žiūrėti, ar ten vyksta pokyčiai, ar galbūt reikėtų tos svarstyklės šiek tiek paukoti ir žiūrėti į tai, kaip žmogus jaučiasi? Labai individualu, iš tikrųjų irgi labai priklauso nuo žmogaus. Vienam tai yra tikrai geras metodas. Visi, pavyzdžiui, prietaisai, svarstyklės, dienyno rašymas. Tai absoliučiai priklauso nuo žmogaus situacijos ir asmenybės tipo, galiu pasakyti. Yra 4 asmenybės tipai susijęs su mityba. Labai matosi tas konsultacijų metu.
koks yra žmogus. Ar jisai yra struktūruotas labai, ar jam reikia struktūros. O gal jis yra visiškai laisvas ir jam jokia struktūra, bet kokia struktūra tiksliau jam sukels labai didelį stresą. Tai čia labai reikia atsižvelgti šitą dalyką ir tai yra absoliučiai individualu. Jeigu taip žiūrint apskritai, tai svertis kasdieną na, yra visiškai toksai turbūt nesąmoningas dalykas, sakyčiau, nes mūsų svoris šiaip ar taip sviruoja dienos eigoje, skysčių sąskaita ar ne, mūsų suvalgyto maisto sąskaita, tai tu gali sverti ryte 52, vakarį gali sverti 50 arba dar 54. Daugelis labai stresuoja dėl tokių dalykų ir jeigu aš matau, kad žmogus, sakykime, yra visiškam strese, kad jam nekrenta svoris, skaičiuoja kiekvieną kaloriją ir rašosi kiekvieną dieną, ką valgo, yra absoliučioj panikoj, kad tas svoris nekrenta, aš sakau, sustokim, nebedarykim nieko. Leiskim kūnui atsigauti nuo nuolatinės streso galvojant apie svorį. Čia jau blogas rodiklis, jeigu taip nutinka. Ir kaip ir minėjau, absoliučiai individualu ir tu turi tą pamatyti, dirbdamas su žmogum, ko jam reikia. Taip pat stebiu tave socialiniuose tinkluose daliniesi ir apie meilę sau, ir apie kūno masės korekciją. Teko pas tave perskaityti tokį sakinį, mažiau yra daugiau. Ar tai galioja ir kalbant apie mitybą, ar iš tiesų mes apskritai valgome per daug? Sakydama šitą sakinį, šitą sentenciją, mažiau yra daugiau, ją pritaikau visose gyvenime. Situacijas, ar ne? Tai toksai mano yra pasakymas, aš jį labai mėgstu, saikingumo malonumas. Kas tai yra? Nes viskas, ką mes perviršijam, ko mes persisotinam, mes to nevertinam. Galų gale, kalbant apie maistą, na, materializuojasi, kaip aš sakau, ir tas daugiau tampa mūsų antsvoriu, tas daugiau, sakykime, ribojimas, pavyzdžiui, vėlgi tampa valgymo sutrikimu, ir tas aukso viduriukas duoda laisvę, ir duoda tą pojūtį, kad aš iš tikrųjų esu ten, kur noriu būti šitam gyvenime, kad aš nesu suvaržytas kažkame, ar ne? Ir, sakykime, apie tą daugiau valgymą, vėlgi, ta kultūra mūsų turbūt po sovietinė dar nulėmė tai, kad mes vis galvojame, kad kažko mums pritrūks. Tai yra iš mūsų tėvų, iš mūsų senelių, mes tą turbūt visi mūsų amžių žmonės yra tą pajautę. Vėlgi tas pasakymas, nenueisi nuo stalo, kol visko nesuvalgysi, ar ne? Būdavo toksai vaikystėje, darželyje. Tas užsifiksavę mūsų psichologinėje sveikatoje yra, kad mes tarsi turime visą laiką daugiau paimti, negu galime. Kai mes atrandam, kad tas aukso viduriukas arba mažiau yra daug geriau ir daug paprasčiau, mes tada būname laimingi visose gyvenimo situacijose. Ir turbūt galbūt iš dalies ir apie maistą galvojame, na, ne visą parą, šiek tiek mažiau, kaip apie būdą gyventi, o ne kaip apie pagrindinį gyvenimo variklį. Pabaigai labai norėčiau tavęs paklausti, paprasčiausi, veiksmingiausi ir įtariu, turbūt labiausiai nemokami ir galbūt žmonės netiki jais dietologijos patarimai, kaip šeimoje formuoti tuos sveikatai palankesnius mitybos įpročius ir kaip iš tiesų gerai jaustis arba, jeigu jums tikrai reikia, mesti svorį, bet nepamesti savo galvos. Jo, tai aš turiu tokias labai tris geras taisyklės, visą laiką, kai pradedu su pacientai dirbti ir kai mes nepradedam lysti į kažkokius labai giluminius vandenis, aš jiems visada sakau, visų pirma taisyklė yra išgerti bent 1,5–2 litrus vandens per dieną, ne Coca-Cola, ne Sprite, ne cukraus kupinus kažkokius gėrimus, bet būtent vandens. Antras dalykas, bent 7–8 valandas išsimiegoti. Ir trečias dalykas – turėti režimą. Visada žinoti, kada valgau ir susiplanuoti maistą, reiškia pusryčiai, pietus, vakarienę. Ir jau jūs turėsite tikrai geresnę savijautą, negu praleisdami kažkokius tai valgymus. Tiesiog visiškai paprastos taisyklės, nuo kurių turėtumėt pradėti. Ir kartais tai tikrai tos paprastos taisyklės suveikia pilnai. Turiu ne vieną situaciją, kuomet tiesiog pritaikius šitas tris taisyklės, ateina žmonės ir sako, aš nesuprantu, kodėl aš to pats negalėjau padaryti. Pagalvokite, ar tikrai tą darot kasdien ir manau, kad tai bus jums atsakymas. Čia turbūt geriausios sėkmės istorijos, kai žmonės randa patys savo režimą, savo rutiną ir pritaiko tai ilgalaikėje perspektyvoje. Labai labai ačiū tau už neįtikėtinai naudingas įžvalgas. Gydytoja dietologė Dalia Vaitkevičiūtė, kalbėjome šiandien apie dietų kultūrą, kūno įvaizdį, lyginimąsi su kitais ir mitybos įpračių formavimą. Laidos įrašą galite bet kada pažiūrėti, pasidalinti, nusiųsti brangiems žmonėms iš Žinių radio archyvo įsivedę paieškoje. Pradėsiu nuo pirmadienio, taip pat YouTube ir Spotify. Dėkoju dar kartą visiems, kurie buvote. Kitą pirmadienį kalbėsime toliau apie aktyvaus gyvenimo istorijas. Ačiū tau, Dalia, ir sakau gerų sąmoningų pacientų. Pradėsiu nuo pirmadienio.